Hold the bottle upside down between your thumb and middle finger. This allows the product to flow directly into the dropper. Prisimenu, tas žemrodžių, kokias aš dovanas esu gavęs iš Japonijos. Ten buvo visokių, vat, visokių įdomių dalykų. Va, dabar aš pasijėmiau va tokią vat dovanėlę, tai yra akių lašai pavargusiams akims. Ir jis yra labai, labai, kaip man pasakojo, Japonijoje yra labai perkama ir labai naudojama, nes tai skaitama, nu, kad labai visiems viską padeda. Čia 13 ml ir aš dabar tiesiog paimsiu ir išpakuosiu. Va čia va viskas pas mus japoniškai parašyta, galite pamatyti, paskaityti, jeigu suprantat japoniškai. Aš japoniškai dėja nesuprantu. Na ką, atidarinėjam. O, atsidarė labai lengvai ir žiūrim, ką mes čia turim. Ogi turim, turim instrukciją, kaip naudotis akių lašais. Viskas japonų kalba, ne kinų kalba, o japonų. Pasižiūrėkite, viskas parašyta paveiksliukais. Tai yra tie, kurie nemoka skaityti japoniškai, tie gali viską pasižiūrėti paveiksliukais. Lašinti į akis, va taip, kaip suprantu, po vieną lašelį. Na, man taip sakė, kad po vieną lašelį sulašinęs į vieną akį ir į kitą akį. Nu, taip, negalima laikyti, vat, kad ant saulės kažkur, tai, ai, kad nenukristų nuo vėjo, nelabai žiūrėtų visliuką ir negali, kad vaikai nepasiektų. Viskas standartiška, kaip ir pas mus, tai yra japonai kaip ir nesiskiria nuo mūsų, jie tokie patys žmonės kaip ir mes. Gerai, spalvotas kažkoks, tai, aha, čia yra šitų vaistų, kaip supratau, ne vaistų, o šitų lašelių reklama. Reklama visiškai tokia, nu, pasakyčiau, spalvota, nepataupė ant spalvų, kaip kiniečiai labai dažnai taupo. Japonai niekados nepataupės. Nu, pasižiūrim, kaip čia viskas atrodo. O, žiūrėt, toksai buteliukas. Buteliukas iš tikrųjų toks, koks, na, kvepalai. Aš pasakyčiau, kad kvepalai, jeigu nežinočiau, kad čia yra akių lašai, tai čia yra, pasakyčiau, kad kvepalai. Gerai, atidarom, pasižiūrim, matokia pipetė. Fainai, fainai, man tai labai viskas čia patinka. Gal tada pabandysiu pauostyti. Aš, žinok, kad jinai kvepia, kaip kvepalai. Kažkas tokios varžolelės, kažkas va tokio. Na, tikrai, jeigu nežinočiau, kad čia yra akių lašai, tai nu, tikrai galvočiau, kad yra kvepalai moteriams. Taip, vat nusipirki ir vat kvepalai moteris, bet čia yra akių lašai, čia dėkia ne kvepalai. O ką čia mes dar turim? O, mes dar turime tokią va baltą įpakavimo, pakavimo dėtuvę. Reiškias, supratau, kaip panaudojam, va taip vat padarom, uždarom ir viskas. Ir pasidedam į vaistų skyrių, dėžutę išmetam. Na, puikus daiktas, manau. Belieka man tik tai eiti, išbandyti, pasilašinti į akis. Nu, turbūt tik tai Facebook'e ir jums papasakosiu, ar veiksminga šita japoniška nanotechnologijų. Nu ir nusišnekėjau vienu žodžiu. Ar veiksminga šitas japoniškas vaistas? Ar neveiksmingas? Nežinau. Nu, turbūt, kad veiksmingas, jeigu visa Japonija, tipo, čia taip pat kvepalų savo į akis lašinasi, turbūt veiksminga. Nu ką, tik tiek.